Čia prasideda mūsų kelionė į Albaniją. Kelionė visi pasiruošę su nuotaikom. Žodžiu, dabar važiuojam į Vilnių ir tada skrisim į Albaniją. Pagaliau atvykom į Vilniaus oro uostą. Buvo biškiai keblumų, nes autikas nepriėmė grynų pinigų. Tai, žodžiu, dar buvo iki kito autiko likę kem minučių maždaug. Tai nusprendėm, kad galima ateiti tiesiog pėsti į tą laiką, nes mes turim dar gal 4 valandas, o iš jūsų turėjom gal 6. Tai, žodžiu, tai atėjom čia 4 kilus beveik. Lėktuvė, tai visai faina, iš tikrųjų, kaip pirmas įspūdis, tai wow, bet pavargę jaučiamės, nes nemiegojau beveik parą, dar 4 valandas reiks važiuoti autobusu. Kažkaip važiavom link stoties, bet pravažiavom sustojimą ir atvažiavom į centrą, bet bairis buvo važiuoti, nes buvo ir lietuvių, tai irgi girdėjom, kad praleido posūkį. Žodžiu, vaikšto žmogus ir surinkinėja iš žmonių viskas. Kažkaip pagaliau suradom tą kelią tos stoties. Kai mes važiavom iki čia, tai važiavom su paprastu autobusu. Tai irgi vairuotojas sako, vėliau ateisiu paimti pinigus. Ir tai buvo kaip tas vėliau atrodė. Jisai tiesiog laukia, taip iš visų atėjęs daugiau negu. Tokiais autobusais Kondiškės ne 3 valandas važiuoti reiks. Klausimas. Važiavom valandą beveik su pusę gal. Ir dar valandą ten liko. Žiauriai nugarą skauda vokiškai. Žmonės sėdi netoli tavęs ir panašiai automatiškai reikia susispaudų sėdėti. Tai va dabar biškį tokia pertraukėlė čia sustoja, tai atsilenkiau sėdyje. Ir dar bairis tame, kad atėjo ir nepasiėmė pinigų. Tai mes tik tai gale turbūt sužinosim, kokia ta suma bus. Nes ir nepaklausim kainos. Tai irgi toks. Viskas ant pamąstymo šiandien. Wow. O karštas, kaip Kondiškės, nėra. Čia tvarkomės jau viskas, nebėra žmogaus, žmonės tai galiu atsileisti. Vairuotojas patvarkė Kondiškę, pasakė kainą 24 € abiem, 300 ten su virš kilų. Tai iškart nuotaikos, po 12 € ir dar ir kėdė, ir kondicionierius. Vien pliusų. Ir vaizdai tobuli.
kažkokia. Wow, tikrai. Vaizdai, tai wow. Pagaliau atvykom į viešbutį. Jau blemba valgyt norit kaip žvėris. Žodžiu, toks viešbučiukas. O, viskas yra, ko tik reikia. Nu va, antra diena, labas rytas. Žodžiu, atsikėlėm. Vakar, kai smigom, jie paprastai pasijautė, tai beveik 15 valandų išmiegojom. Bet šiandien gerai jaučiamės, viską. Čia kaip ir parduotuvė galbūt buvus, nes labai apklijuota langais. Dušė ir apklijuota visokiais laikraščiais, plėvelėm. Tai neaišku, iš ko dar galima spręsti, tai čia, sakykim, lova. Ir ten, nu, dar realiai kokią ranką turėčiau ištiesti ir vis tiek nepasiekčiau tos rozetės. Ten tokiam aukštį. Na, aišku, čia tai yra, bet irgi spėjama, kad tokiam aukštį galėjo tikrai būti parduotuvė, bet yra kondiškė, viskas super good. Šiauriai aukštos lubos. Vakar nesakiau, kur mes atvažiavom, tai į Giro Caster. Iš vis čia šiaip 5 valandą jau buvo tamsu, nes čia yra didžiulis kalnas, kuris uždengia viską. Tai turbūt ir saulė gaunasi, kad labai greit leidžiasi. Kai išeisim, parodysiu tą kalną. Nes vakar jau nebebuvo jėgų nei filmuoti, nei kažką daryti. Tai tiesiog grįžom, pavalgėm ir ėjom miegot. Pinigus parašė palikti ant stalo. Keistas būdus, pirmą kartą palieku pinigus ant stalo. Lauke tai kokį +2 7, ne, +2 7 buvo prieš kokią valandą, tai kokį +2 8 gali būti. Kosmosas bus. Šiandienelė tikrai karšta. Ten va viršuj tas kalnas yra. Nusižiūrėjom tą laikrodį, tai klausimus. Grinai atrodo, kad ant to kalno ir būtų. Šiaip rašo apie kilometrus kelio, bet klausimas, ar mes tiek užlipsim į tą kalną, nes mes turim dar 2 valandas, kitą nusidžiam autobusą. Žodžiu, wow. Bet šiaip visi tokios lankytinos vietos gal ant to kalno ir atrodo, kad ir būtų. Va čia va toks kalnas. Tai blemba, čia miestas, o čia kalnas. Blemba ten irgi. Čia blemba tikrai reiktų 3 dienų, kad viską apeitum, turbūt. Visi lankytiniai objektai į kalną gaunasi. Tai čia turbūt dėl to taip greit ir temsta, nes iš visų pusių kalnai, pastatai aukšti. Bet šiaip kalnai daugiausiai. Nes grinai ir ten baisus kalnas, ir ten. Tai toks iš visų pusių tarp kalnų apsuptas. Žodžiu, nusprendėm gal biškį praseisim čia, kažkoks stadionas. O tarp tokio kalno realiai, čia mūsų viešbutis tokiam aukštė, o tas kalnas. Kosmosas. Ir mes biškį pasukom tik į kitą šoną, iškart į kalną. Reiks lipti. Nu, kažkiek gal ir palipėsim. Biškelį laidų. Įdomu. Ir, pavyzdžiui, 9-aukščiai tokie turi šitus liftus. Ir ten yra. Iš tikrųjų norėtus nueiti vidų pasižiūrėti. Volkswagenai, ne tik Lietuvoje, bet čia paplitę, kaip tautos mašina. Su lagaminu, faina, žvyrkeliais. Oi. Ir su telefonu ir įvykio vietų dar pagautas. Tai miestelis, mes iš ten atvažiavom ir ten kažkur statelė bus, kai nusileisim. Čia dar šiukšlė, tokia šiukšlė.
Šiaip normalių tai nemačiau iš tikrųjų. Nieko, kad būtų. Stebi. Eik tu savo, du vėžliukai. Nu geras. Jau bėga. Čia šiaip dar greitai juda. Štai va, kur kaina lekais. Šiam 4 lekai, tai bus šiam 4 centai. Paizduoja. Oi, tad ir dizelis. Nepasikeičiau. €95. Rimta. Jau einam dviračių taku. Nes neįmanoma eiti pėsčiųjų taku, bent man slogami. Išlūžinės visi ratukai. Pasiėmėm tokius cheese pie. Čia mūsų sūrių tiesiog, bet nežinau, 7 lekų. Vienas kainuoja toks karštas. Pažiūrės tą skonį. Keistesnis gal tas sūris toks. Jis toks grūdėtas, atrodo. Susišaudėm autobusaną. Žymiai greičiau gavosi, nes tiesiog stovi laukti turbūt, kol atsiras žmonių ir tik tada jie važiuoja. Yra grafikai, bet mes irgi, pavyzdžiui, ir mieste laukiam. Tai tiesiog atvažiavo žymiai anksčiau negu įprastai tas autobus, kuris turėjo atvaryti gal už 20 minučių. Mūsų vairas ką tik atėjo telefoną. Nežinau, negerai. Bet tiesiog niekam nerodysi šitų. Ir ką pafilmuoti ir čia. Šiaip keistai iš tikrųjų buvo su kainos derinimu. Nes taip neaišku, tipo, kai žiūrėjom intiketą, tai 6 eurų turėjo būti. Bet jeigu gerai suderinam, tai čia 5 štukos, 5000 tų lekų gausis už abu. Tipo, tai po 2-5 eurus. Problema. Bet dar pinigai nepaduoti, tai dar kaina gali keistis. Kosmosas turbūt reikėjo tiesiog pasakyti, kad įrašytų tą kainą, nes jis pats nelabai suprato turbūt, kai jo paklausiu. Jis irgi paklausim, tipo, dabar mokėt ar vėliau, sakau, ką? Tipo, tai toks neaišku. Mūsų draugelis mūsų veža. Faina. Čia šita daina tai populiari, kiek matau, nes mes kai varėm 3 valandas, tai tas vairuotojas jis leido ją ten be sustojimo realiai. Nes jaučiu 7% muzikos klausiam tik tą dainą. Nu, va šitą. Tai jinai čia turbūt išpopuliarėjus. Atvykom į Sarandą. Kažkaip sunkiai čia gavosi surast mum, nes jau kaip ir buvom atvažiavę, bet jisai sako, kur ten važiuojat ir panašiai. Plius gavosi taip, kad jisai sakė prieš įlipant 5000 ir aš blemu toks galvoju, ar tik nebus jisai, kad daugiau sako 1-0. Tai vat atvarėm ir sako 500, tai labai pasisekė, nes blemu persigandęs buvau policijos mašinos. Policijos mašinos tai tikrai gerulės, bet, pavyzdžiui, greitosios tai nepasikeičia. Ir čia dabar tokioj vietoj išleido mūsų viešbutis stende dar liko porą valandų. Ir galvojame eiti ar ten ir po to eiti kalną nesveika. Nes visur kalnai tiesiog, va ten irgi matosi. Tai jo, bet pavyko atvažiuoti, šiaip žiauriai greit atvarėm. Iš vis 2 žmonės vežė už 1000 tų lekų, tai čia 10 eurų. Nes žiūrėjom po 6 eurus buvo, tai dar pigiau gavosi, susiderino. Jie ieško turbūt kažkokios parduotuvės. Kažko su lagaminu, aišku, pasidėsim. Po to pasidėsim ir varysim prie jūros. Iki jūros 1,6 kilo kažkur. Bet esmė, kad, sakau, aš ir tai dar galvojau, kad dar daugiau reikia, dar toliau ieškoti nuo jūros. Bet aš kai dabar atvažiavau ir pamačiau, kokie čia kalnai visur, tai ačiū Dievui, kad ir tai ten tas 1,6 dar yra.
iki tos jūros. Tai vat. Tai dar čia galimai dar vis tiek reiks važiuoti su autobusu gal kokio ar su kažkuo. Va, mūsų jūra. Geras. Savo atvarai ir mašiną ant stogo pasilieki, sakai, va, čia yra garažas. Nuo kalno eiti iki restoranėlio kažkokio. Bet galbūt bus kažką galima stovėti atsigerti. 3 eurai toks produktas. Ten 3 pėm. Va tokį pasiėmėm. Balvo. Fruit balvo. Čia irgi bairis, nes atėjom čia koks 500 metrų. Visą laikį kalną lipt. Tai mūsų, jūra irgi ten į apačią reiks leisti skilą vieną ir tada visą laiką kila 6. Tai kosmosas. Ir mums dar 600 metrų iki viešbučio ir čia visur į kalną. Dabar irgi nuvarėm į Restiką, tai kavos pasie. Ir išgeriam tą kavą ir iškart į šitą kalną. Tai bijau, kad širdis nesustotų. Nes su kuprinėm, su lagaminais, tai biškai nėra malonu. Nėra miestinio autobusų, yra tik dar miestiniai autobusai. Biškai, tai nėra čia labai karšta, tik kokie 30 laipsnių, tai kai ant saulės užeini, tai atrodo gali nusideginti. Net lagamino nelaikom ant saulės, nes gali užsidegti. Va, atėjom palmės pasižiūrėm. Ne, tiesiog stovam biškai. Man pavėsi. Ne, tai čia nedaug, čia liko 400 metrų, tai čia realiai, kas čia dar kokie 20 minučių viskas.